Labas vakaras, sveiki įsijungę 7bet. Nacionalinė krepšinio lyga baigė skambėti Lietuvos himnas čia Jurbarke, kuris šiandien alsuoja. NKL ketvirtfinalio rytkartą padaro netiksliai. Januševičius atkovoja kamulį. Pats veržiasi iki galo, Januševičiaus metimas taškai krepšyje atsako. Savo atakai turi Šakių komanda. Gabrielius Čelka, Januševičius mėgsta tokius metimus išlindęs iš užtvarų ir dabar kaip kamuolys įkrenta. Kokoška, Bulanovas meta iš toli per rankas, tačiau pataiko Mintautas Bulanovas vėl. Perdavimas Kumeliui po krepšiu, Mikštas dabar visiškai laisvas prie trijų taškų zonos ir pataiko Augustinas Mikštas. Kumelis. Žilius stato jam užtvarą. Geras perdavimas į kraštą. Mačiulis dar vienas jo tritaškis ir vėl pataiko Rokas Mačiulis. Du iš eilės. Yra pataikęs visus keturis metimus į žaidimą. Karolis Kokoška. Čia Gabrielius Čelka. Oi, koks gražus perdavimas. Gabrielius Čelka. Tarp komandų tie patys trys taškai. Čia ilgokai Žukauskas nerado kam gražinti kamuolio. Čelka jį vagia. Čelka greitoje atakoje grūda kamuolį iš viršaus. Dar nelabai išnaudotas. Tik keturi taškai jo sąskaitoje. Čia Dustinas Morkūnas. Jo klaida ir Mindaugas Lukauskis greitoje atakoje. Pelno du taškai. Vėl metimas skrieja pro šalį. Kova dėl atšokusio kamuolio. Čelka jį atsikovoja. Oi, kokį gerą perdavimą dabar iškišti sugeba Augustinui Mikštui. Perdavimas Juškevičiui, šis prie tritaškio linijos, Bulanovas. Atmeta kamuolį Delininkaičiui, šio sudėtingas tritaškis, tačiau taškai yra krepšyje. Vienu puolime atkovotų kamuolių jau aštuoni. Juškevičius numeta kamuolį į kraštą Kokoškai, o šis pataiko iš toli ir Žukauskas. Lukauskis vėl ieško Juškevičiaus po krepšių ir Juškevičius siautėja trečiajame ketvirtyje. Erikas taikė Lepskas. Taip pat pridėjo ir vieną baudos metimą. Žukauskas baudos aikštelėje išprovokuoja pražangą ir pelno du taškus. Žukauskas slysteli dabar ir vagia kamuolį Rokas Mačiulis. Dabar jau pats užbaigs ataką dėjimų į krepšį. Galima vėl atakuoti. Šiandien ne vieną tokį sudėtingą tritaškį pataikė. Oi, prašoka Čelka. Lukauskis iš toli. Trys taškai. Bulanovas. Juškevičiui. Šis turi vos sekundę. Meta baigiantis atakai skirtam laikui. Ir Kokoška. Kumelis čia prieš Bulanovą. Deividas Kumelis arčiau krepšio. Randa dabar Čelka. Šis grūda kamuolį iš viršaus. Jau 20 taškų jo sąskaitoje. Kokia Vyčio gynybos klaida ir Tomas Delininkaitis tą klaidą išnaudoja. Degina sekundes. Mindaugas Lukauskis 4 sekundės lieka. Čia jo tritaškis ir jis yra taiklus. Delininkaitis su kamuoliu. Gali bandyti įmesti jį ten Šarakauskui. Delininkaičio metimas taškai krepšyje. Tomas Delininkaitis. Mindaugas Lukauskis šiandien žaidžiantis puikias rungtynes. Čia Mikštas dar atiduoda kamuolį Gabrieliui Čelkai. Šis sugeba pasižymėti to, kad šiandien sukurtų istoriją ir patektų į tą pusfinalį. Čia Kumelis reikia atakuoti iš toli. Kumelis ieško kontakto. Pražangos nėra ir ten matėte Povilas Valaitis, kaip sureagavo į tokią savo auklėtinių klaidą. Kaip bebūtų, tai nebeturi įtakos. Jurbarkas karys triumfuoja. Ir sukūręs istoriją keliauja tarp keturių geriausių.